Na, buvo lygių varžovų dvikova. Pirmam kėlinį galbūt neturėjom galimybę išeiti į priekį, bet atrodėm kiek pasivokė, nenubaudėm Šiaulių, nesumetėm savo metimų. Ir kažkiek suprastėjo tą gynybą antram kėlinį. Antroje pusėje grįžom į rungtynės. Turėjom šiokią tokią nedidelę persvarą ir labai neprotingai sužaidėm rungtynių pabaigą. Turėdami dvi baudas, tai komandinės gavom du kartus taškų su pražanga, kas yra labai neprotinga tokiu atžvilgiu. Tai arba reikia bauduoti, arba nepalikti varžovų šansų, kad būtų dar metimas įskaitytas ir viena pražanga. Tai tos smulkios detalės lėmė ir gynyba, aišku, norėtus pagerinti savo gynybą. Bet Šiauliai žaidė neblogai ir šiandien laimėjo. Pirmoje rungtynių dalyje prieš Brutį labai neblogai gynėsi Simas Galdikas, antroje dalyje pritrūko tokios geresnės gynybos iš Žalgirio. Na, žinot, Brutis irgi pelnė taškus daugumą ne prieš Galdiką, kur mes, kad ir rungtynių gale, kur neturėjom keistis, bet paniko išsikeitėm. Turėjom paskutinį derinį kitaip daryti, bet panikoje neatsistojom kažkur, bet vis tiek kažkur Želionis išsimėtė tą metimą laisvas, bet ne ten, manau, reikia žiūrėti anksčiau, kur davim per daug lengvų taškų pelnyti. Vienoje atkarpoje Valdas Šulys gal 7 taškus paėmė, toks netikėtumas galbūt jums komandai? Man jisai patinka kaip žaidėjas, nors yra klaipėdėtis, bet žaidžia Šiauliuose, bet tikrai turi visas galimybės tapti gerų krepšininkų. Jau dabar tai ir rodo. Laukiau labai sunkios kovos, jinai tokia ir buvo. Čia grinai iš psichologinės pusės, kaip sakant, nelabai smagus pralaimėjimas Neptūnui, o žinau, kad ir visi suprantate jūs, kad čia netoks pajėgumas, kad prie Žalgirį tiek daug pralošti, ir aš žinojau, kad jie bus kitokios mobilizacijos, kitaip nusiteikę. Tai gerai, kad mūsų vyrai irgi ne šiek tiek, bet gan neblogai suprato, kad taip ir bus. Kad reikia pasiruošti gynybą, ten pakaitaliuoti dar kažkas. Reikia žaisti paprasčiau, gal nebuvo žaidimas gražus, bet reikia paprasčiau, todėl kad jie nusiteikia, sakysim, ten išnaudoti ir išnaudoja. Buvo toks momentas, jie ketvirtam kėlinukai išnaudoti Dilinkaitis ir Johnsonas tokius metimus. Tai visumoj paėmus, tai džiaugiuosi, kad ištovėjom, kad užteko kantrybės. Kaip sakiau, va, džiaugiasi dabar prie senkimas, jis nervinasi, tai teisėjas jam nenušilpė dar kažkas. Ir sakau, kantrybės, ateis, ta sėkmė ateina tiem žmonėm, kurie moka kentėti. Niekas neneša pergalių ant lėkštučių, kad viskas gerai, čia pataikysim viskas. Taip kad džiaugiuosi už vyrus, aišku. Esu sakęs anksčiau, kad nenorėčiau taip sureikšminti, kad mes labai priklausom nuo Biručio, nuo Sabeckio žaidimo. Aš norėčiau, kad mes priklausytume kaip komanda, kad kažkas kompensavo, kažkas pasigynė geriau, ypač iš vyresnių, ten iš Armino. Aš sakau, tu turi skaityti, čia gal paslaptį kokį pasakysi, kad tu turi skaityti, kažkas suklydo, va čia didesnė tikimybė šitoje vietoje tie du žmonės, kažkas suklys. Tu būk pasiruošęs padėti. Tai vat, jeigu ten atspėjo ir buvo tokių momentų, kad atspėjo, ten vat, sugeba padėti, tai aš tokius žmonės labiau vertinau, ne tai, kad ten kas daugiau taškų įmes, ar Laurynas, ar kitas. Vytas puikiai atstovėjo ten prieš Galdiką, žinojom, kad didelė problema gali būti. Mes taip laviravom, Laurynas gavo 3 pražangas, aš džiaugiuosi už jį, nors ten tais taškais galbūt nėra daug. Taip kad, kaip man norisi, kad būtų vertinama daugiau komanda, negu kad individualybės, ir tai džiaugiuosi tuo. Aišku, aš norėčiau, kad jie žaistų gerai ir kad jos visą laiką būtų problemas laikyti. Ir Sabeckį, ir Lauryną, ir Zaislofą. Zaislofas dabar tokiam, kaip sakysim, nesėdime, bet jis labai daug gauna pamokų, kad jis turėtų gerinti gynybą. Tai jis dabar kažkaip ir išsimušė iš to polimo, bet tai čia toks, čia mūsų niuansas. Aš galvoju, aš jį pagyriau, sakiau, pabaigoj tu žaidėjai iki pat galo, kur čia reikėjo bauduoti, dar kažkas, o jis šito nesugeba, sakysim, tai padaryti.
ir aš taip ryžausi, kad žmogus paauktų. Aš sakau, džiaugiuosi, galbūt pirmą kartą, kad tu gynyboj beveik nedarei klaidų ir žaidėjai iki finalinio švilpuko. Nu, apsikabino, džiaugiasi, man tai smagu. Aš galvoju, kad nu, tai daugiau žmogus auga, negu kad ten sakytum, tu turi taip daryti, tu turi taip daryti. Reikia žmogus, kad pajustų pats, kad jo pasitikėjo. Kiek svarbus buvo Evaldo Šauka faktorius, 7 taškai iš eilės, rodo vienu momentu netgi ir pakartų komandai pėdė? Labai svarbus. Labai svarbus, va ką tik prieš tai ir sakiau, kad ten, jeigu ten, sakysim, lyderių trejetas yra, tai yra pas mus ir Efka, Šaulys, ir tas pats Vytas gali ten, ir Kimas gali bet kada sužaisti taip, kad džiugiuosi, kad jie yra mūsų komandai, kad jie gali padaryti.